Nereiškia, kad aš kažkas nemažiau. Maniakas. Aš ne maniakas, susipažinti noriu už tai ir viskas. Aš viską iš karto prisiminiau priežasties. Tai yra, mama, aš girdžiu. Ar tu negali man tiesiog atsakyti klausimą? Aš tavęs kažko paklausiu. Panašiai sesiu. Pa, atrodo, dabar jinai viskas, pranda. Tu ką papušai? Ne, tiesiog mano vienai pažįstama irgi tai buvo vaišė, o vaikinas minutį parkyti ir negrįžo, tada? Žiai.